Argumentacija kokia? Ar logiškai galite argumentuoti? Kuo? Žmonių klaidinimas. Kuo klaidinimas? Ar pasakykit žmoniškai, kad žmonės žinotų jūsų poziciją aiškiai? Aš jau pasakiau. Kurioje vietoje klaidinimas dėl 100 000 parašų sumažinimo? A, tai tada mes turėsim kiekvieną mėnesį po naują vajų. O kodėl jums taip atrodo? Kas nors prieš gėjus pradės rinkti, dar prieš ką nors pradės daryti, padaryti prieš pat nepriklausomybę, kad mums neužmestų kokiu nors referendumu išsaugot kolūkius, ten žinai, tokių velniavų galėjo būti kiek nori. Pažiūrėk, kiek žmonių yra dar kvailų šito punkto. Gerbiamas Vytautai, ar jums žinoma, kad procentiškai imant pagal gyventojų skaičių, Lietuvoje 300 000 referendumui inicijuoti yra aukščiausias skaičius visoje Europos Sąjungoje. Ar jūs tai žinot? Aš galvoju, kad Lietuvai reikia būti labai atsargiai. Visiems? Pavyzdžiui, aš galiu pasitikrinti, ar Vokietijai iš viso yra referendumai praktikuojami. Man rodos, kad visa jie yra pasimokę iš nacių laikų, kaip pavojinga paleisti kokią nors tokią populistinę idėją. O kaip dabar nacių laikai su referendumu susijęti? Iš Božių atimam turs dar pasidalinę, pažiūrėkite klausos. O kai atėmė išparceliavo dvarus, tai juk savotiškas išbožinimas buvo ir atidavė savanoriams, kurie tėvynę gynė. Tai negalima buvo daryti socializmas? Reikėjo palikti dvarininkams dvarus, o visus baudžiauninkas. Čia kalbė apie referendumą. Aš kalbu apie referendumą ir jūs kalbate apie nacius. Nu taip, tai pavojinga daryti. O ką Hitleris per referendumą atėjo ar per normalius demokratinius rinkimus? Nu, taip. Ir ko jūs painiojat referendumą? Labai gražiai atėjo. Jūs atėjo normaliai per demokratinius rinkimus. Kame problemos? Laimingi, ir jūs laimingi. Aš visai nelaimingas, aš kalbu, kad demokratija nėra be trūkumų.